Tai kadangi iš pono Aido buvo labai tokių strėlyčių į poną Stošku, tai prašom. Ačiū labai, aš iš tikrųjų Liutauras Stoškus esu, aš aplinkosaugininkas, praktiškai greit bus 30 metų, kai dirbu aplinkosaugos srityje, iš jų kokį 17 valstybiniam sektoriui, dabar ne valstybiniam sektoriui. Ir iš tikrųjų, aš taip tikiuosi, kad jūs taip man tą žodį davėt ne dėl to, kas strėlytės buvo į mano pusę. Bet nes iš tikrųjų, aš eidamas čia, prieš tai buvau skaitęs jūsų straipsnį, kuriuo tikrai džiaugiausi, pasidalinau ir galvau, kad na, vis tik tai tas visuomenės toks sujudimas duoda impulsą ir politikai pradeda atkreipti dėmesį į tas problemas. Ir bando pagal jas dėlioti savo darbotvarkę. Aišku, ir su to optimizmu jau čia ir praktiškai tas optimizmas, netgi matant truputėlį tokį vienplanę auditoriją, man laikėsi iki Aido Pivoriūno pranešimo. Ir tas pranešimas šiek tiek mane taip nuteikė, taip vėlgi kyla bejonės iš tikrųjų, ar tas noras dialogo egzistuoja, nes Aidas Pivoriūnas kaip ir įvardino, kad nėra dialogo. Tai taip reiktų suprasti, kad nėra dialogo tarp valdžios ir privačių savininkų, tuo tarpu nesvarbu, kad yra ir kitos interesų grupės. Ir gal aš būtent nuo tų strėlyčių gal ir pradėčiau, nes vėlgi taip tais epitetais įvardinant visuomenę kaip neišprūsusi, neišmananti ir panašiai, ir kartais tam tikrų visuomenės veikėjų pasisakymus to yra, bet vėlgi tada reiktų atkreipti dėmesį ir į save ir praktiškai toks piktas, pilnas pagiežos ir kaltinimų, toks nukreiptas insinuacijų pilnas pranešimas iš esmės irgi sudaro tokio miško savininko, tokį įspūdį, kuris rūpinasi tik tai savo vien privačių interesų ir nesugeba pakilti į truputėlį iki viešo bendro intereso. Na tai vėlgi reikia suprasti, kad ta žmonėms toks įspūdis formuojasi ir ne iš ko kito iš jūsų pačių pranešimų, kurie, aš gal tikrai nesimsiu komentuoti tų, sakyčiau, taip jau atsiprašau, bet visiškų nesąmonių dėl susijęti aplinkosaugą ir ten kažkokius tai užpalimus, bet realiai tokie dalykai, kaip tarkim, motivuojant tuo, kad baltarusiškai yra biokuras, yra pigesnis ir to lyg tai kaip ir duodama suprasti, kad kirkskime mes miško daugiau, naudokime intensyviau, kad ir pas mus atpiktų, tai rodo tam tikrą supratimą į tą turimą resursą realiai, arba gal greičiau nesupratimą. Na, bet tiek to, šitą palikim tos dalykus, kaip sakant, diskusijai ir tikrai aš taip kvieščiau, bent jau, sakykime, jeigu jau daro tokias auditorijas, pakviesti žmonės iš aplinkosaugos, nes aplinkosaugininkai irgi lygiai tokie patys yra specialistai. Jie nagrinėja mišką, tik tai kaip man labai patiko gerbimo Zolubo tas pasakymas, kad iš tikrųjų mes kalbam apie skirtingas miško funkcijas ir tas miško funkcijų suderinimas realiai yra tas svarbus dalykas ir kol mes žiūrime mišką tik tai kaip į lentas, tol mum blindės lazdynai atrodys kažkokie tai miško priešai svetimi, kuriuos reikia išnaikinti. Tai natūralu, aš suprantu, kaip sakant, naudotojus miško, bet tie dalykai labai tai atskleidžia tos dalykus. Dabar, jeigu grįžčiau prie to visuomenės to nepasitenkinimo, tai matyt, reiktų suprasti, dėl ko jisai prasidėjo. Nes žmonės, kurie gyveno šalia saugomų ar saugomose teritorijose ir vystė turizmą ir gamtinį turizmą, ir staiga vieną dieną atsidūrė jie kirtavietėje, tokioje aplinkoje, kurioje svetimo ir panašiai, kur iškirstas miškas reiškia, kad jie savo jau gyvenime miško aplinkui nebeturės. Na, tai natūralu, kad tai sukelia žmogui nepasitenkinimą ir jis tą savo siekį turėti mišką šalia, jis nori turėti. Ir iš to matyti irgi tas kilo interesų konfliktas. Vieniems turizmas, kitiems lentos, tretiems grybai, uogos ir panašiai. Ir netgi vien šitokių požiūrių žiūrint, matyti, reikėtų tuos dalykus verti. Ir vėlgi, kaip ir buvo minėta, mes praktiškai kitų miško
teikiamų funkcijų mes nemokam vertinti pinigais, ar ne? Bet tai nereiškia, kad mes jų negalim išreikšti pinigais. Ir mano, kaip sakant, pasiūlymas būtų toms organizacijoms ir miškotvarkos tarnybai galbūt pamažu tos dalykus dėkti ir tada mes iš tikrųjų skaičiuodami kitas miško funkcijas ir galų galia ir tą patį CO2 surišimą ir panašiai mes galėsime paskaičiuoti, o kokia ta yra reali miško vertė. Nes dabar, kai ateiname į tas diskusijas, mes matom tik tai vieną vertę, tą vertę, kurią gali miškas duoti iš lentų. Na, tai nėra visiškai teisinga. Dabar aš specialaus pranešimo neruošiau, tiesiog mano tas pasisakymas yra reaguojant į tuos dalykus, kuriuos aš čia išgirdau. Tai vėlgi buvo pasakyta tai, kad teisės aktais vadovaujamasi. Tai vėlgi noriu pasakyti, kad visuomenė yra tą pastebėjusi ir būtent per tą diskusiją labai aiškiai parodyta, kad ne vien teisės aktais. Ir kur yra? Nes teisės aktuose buvo parašyta, kad jeigu tu darai galimą poveikį natūrą teritorijai, tai tu turi vertinti poveikį tai teritorijai. Tačiau visi miškotvarkos projektai, kurie vykdavo šalia natūrą teritorijos ar juose, iš esmės to dalyko nedarė. Ir kodėl nedarė? Buvo laikoma, kad jeigu tu iškirti mišką ir nekeiti miško žemės paskirties, tai reiškia poveikio nebus. Nu, įsivaizduojate, ten yra, sakykime, kokių retųjų paukščių rūšių lizdavietės, tu iškirti tą lizdavietės, kurios yra saugomos, ir tu pasakai, kad nėra poveikio natūrai teritorijai. Nu, akivaizdu, kad taip nėra. Ir būtent šita diskusija parodė, kad iš esmės dalis ir šiuo metu ta akmuo be abejo yra aplinkos ministerija, tai reiškia, kad dalis įstatymų, kurie buvo, tų teisinių aktų, kurie buvo surašyti, jų nebuvo vykdomas. Ir būtent šitie dalykai tuos dalykus ir atskleidė. Todėl aš jau vis tik tai sakyčiau, kad ne visais atvejais yra laikomas. Tai dėl dabar galbūt dar keletas tų tokių atskirų pastebėjimų, ką aš išgirdau, tai dėl CO2 paleidimo. Iš tikrųjų, jūsų pranešimas, aš tikrai solidarizuojuosi to, ką pasakot, bet vis tik tai mes jau neturėtume sakyti, kad jeigu mes miško nenukirsim, tai reiškia visas CO2 išeis į orą. Nėra taip. Jeigu tai būtų, tai reiškia per visą tą žemės evoliuciją mes ir taip ir toliau gyventume ten su kiek ten su 8 ar kiek ten procentų CO2 atmosferą. Iš esmės, pūvant medienai, vieni organizmai naudoja tą pūvančią medieną ir įsikomponuoja į savo gyvybinius procesus. Tai reiškia, tik maža dalis CO2 realiai išeina į atmosferą, o jinai kaupasi per ekosistemos mitybinės grandinės. Šitos dalykus reikėtų žinoti. Čia tokie baziniai dalykai. Tai pat jūs nežinot, bet galbūt žinot, bet jūs truputėlį nevisiškai teisingai komentuojate. Gal aš pabaigsiu, tada jūs galėsit pasakyti, kur aš neteisingai ką pasakiau. Dabar dėl dinaminio to prieimo į ekosistemas, jis iš principo galbūt galėtų būti toksai, bet vėlgi tada reiktų aiškintis, o kas po to slypi. Nes jeigu dinaminį mes suprasim taip, kad mes saugom tam tikrą ekosistemo sukcesiją ir paskui natūraliai tą sukcesiją, pavyzdžiui, kažkokia tai, tarpinė miško kažkokia tai būsena. Ir mes natūraliai ją užleidžiam, kad ji evoliucionuoja į kitą kažkokią tai teritoriją, sakykime, ten mišką, kuris irgi gali būti vertingas tam tikroms vertingosioms savybėm. Ir iš čia mes pakeičiam vieną savybę kitą, o tuo pačiu iškertam kitoje vietoje kažką. Na, aš nežinau, ar tokia dinamika iš esmės reikštų apsaugą. Vargu bau. Aš matyt sutikčiau su tuo, kad vis tik tai jeigu mes saugome tam tikras tarpinės sukcesijos stadijas ir mes laikome, kad jų mes negalime išsaugoti ar galime išsaugoti kažkur tai kitoje vietoje efektyviau ir šitą sėkmingiau, tai galbūt toks pakeitimas galėtų būti, bet tai aš nieko nepasakiau naujo, tokia yra Europos Sąjungos politika. Ir vėlgi referuojant į Europos Sąjungos politiką, aš vis tik sakyčiau,
norėčiau, kad sakyt, kad mes darome dėl to, kad Europos Sąjunga liepia. Tai mes taip įpratę, aišku, tą sakyti, bet realiai mes tą darome tam, kad mes galėtume išsaugoti ekosistemas, kurių paslaugų funkcijomis mes naudojamės. Tai yra tikslas. Ir būtent tai, kad Europos Sąjungos specialistai sutarė dėl tam tikrų procentų, tai reiškia, kad tai yra tas minimumas, kuris leidžia mums užtikrinti ekosistemų stabilumą ir atsparumą poveikiu. Tai nuo to priklauso jūsų pačių verslo sėkmė. Nuo šitų dalykų gerbėmieji nesuprasti, tai mano galva jau šiais 21 amžiai nelabai ir korektis. Tai tiek ačiū labai jums tikrai už galimybę pasisakyti, tai tiek norėjau. Man šiek tiek apmaudu klausyti, kad reiškia, visi priekaištai kariame ant saugomų teritorijų sistemos. Tarsi čia visos problemos iš to kyla. Bet žmonės čia yra iš tikrųjų protingi šitoj salėje ir jie supranta, kad problemos kyla iš interesų nesutapimo. Ne dėl to, kad saugomų teritorijų yra per daug. Tiesiog kažkam konkrečiam tie priimti sprendimai sutrukdė, erzina ir dėl to tas nepasitenkinimas egzistuoja. Aš lygiai taip pat galėčiau apsukti klausimą ir pateikti jums priekaištą, kad miškų grupės yra pasenę. Nesaugomos teritorijos yra per didelė įvairovė. Įvairovė yra suteikia ir galimybių, suteikia lankstumą, kai yra daug saugomų teritorijų kategorijų, tai galima skirtingais režimais saugoti, kur reikia saugom griežtai, kur reikia mažiau griežtai, saugom mažiau griežtai. Yra didelė grupė apskritai saugomų teritorijų, kur reguliuojamos tik statybos, miškų ūkinė veikla ar kokia nors ten žemės ūkio veikla, jokių, reiškia, intervencijų į tas rytis neįvyksta. Tai šitame etape diskusijos tikrai negaliu pritarti minčiai, kad saugomų teritorijų sistema yra paini ir dėl to labai bloga, pasenus ir visai kitaip nehigieniška. Kad yra nesutapimas tarp saugomų teritorijų kategorijų ir miškų grupių, tai taip. Dar kita problema, kad jeigu keičiasi vienas dalykas, tai kitas vėluoja keistis ir tada prasideda tos, reiškia, nehigieniškumas, kad žmonės nesupranta, kuriuo dokumentu dabar jiems reikia vadovautis. Tas taip, reikia tą greitį sutvarkymo visų dokumentų arba didinti, arba prisirišti vienam prie kito, reiškia, tuo planavimo dokumentu sujungti taip, kad jie pasikeistų vienu metu. Tada tų, reiškia, nesusipratimų skaičius mažės. Aš šiek tiek pakritikuočiau šitame etape, reiškia, valstybinė miškų tarnyba, kurią jūs pristatėte, reiškia, mes žinome, kad yra, reiškia, smegenų centras miškininkystės rytyje, bet dėja, yra miškininkystės smegenų centras tik tai medienos tiekimo rinka funkcijos rytyje. Dabar čia Paulius visus apkaltino, kad mums neduoda, reiškia, metodikos, kaip skaičiuoti. Tai jeigu jūs dirbat su miško ekosistema, jūs esat, reiškia, pretenduojate į miško ekosistemos išmanimą, tai paimkite tos literatūros daugiau negu reikia. Yra virš jūsų galvos mokslinių publikacijų apie tai, kaip vertinti miško ekosistemų paslaugas. Ir imkitės vieną kartą vertinimo. O ne kaltinkite visus aplink šitą stalą, duokit mums skaičiavimo metodiką. Tų metodikų, pakartosiu, yra daugiau negu reikia jau šiai dienai. Ir laikas mums tikrai lygiuotis į Vokietiją ir toje srityje, kaip vertinamos miškų ekonominės, socialinės ir aplinkos sauginės funkcijos ant vienų svarstyklių. Nes dabar mes labai puikiai mokam suskaičiuoti, kiek prarasime eurų. Tikrai neneigiu būtinybės gerbti privačią nuosavybę ir teisingai atlyginti. Tikrai džiaugčiausi, jeigu man netektų klausyti iš tų priekaištų, jeigu tų pinigų būtų pakankamai ir su visais būtų tinkamai atsiskaityti. Tikrai džiaugčiausi tokia situacija. Deja, taip nėra ir ta situacija nėra sveika. Valstybė skiria per mažai pinigų. Tai grįžtu prie minties, kad tas Vokietijos pavyzdys, ten yra mokėjimas sverti visas tris funkcijas lygiomis svarstyklėmis, tomis pačiomis svarstyklėmis. Mes šito dar nesame išmokę ir tikrai būtų
skubus pareikalavimas iš valstybinės miškų tarnybos, kurie, manau, ir toliau išlieka pretendento, reiškia, būti miškų ekosistemos geriausiai žinovais, imtis skaičiavimą ir pademonstruoti lyderystę šitoje srityje. Dėl to, kiek reikia saugoti. Seniai mokslas yra atsakęs miškų klausimų, kad 10% kiekvieno miško tipo tolygiai išdėstyto per kraštą būtų pakankama saugojimo pastanga. 10% visų miško tipų išdėstytų tolygiai per šalį. Štai toks yra atsakymas. Tai, ką mes šiandien esam sukartografavę kaip europinės svarbos buveinės, tai yra visas spektras miškų, nuo kopų miškų, šlapių miškų iki sausų borealinio tipo miškų. Jeigu mes paimtume tą programą minimumas, kuris, sakiau, apimtų apie 8,3 procentus nuo visų Lietuvos miškų, tai būtų geras, kokybiškas saugomis. Ekstremalus gamtosaugininkai, prie kurių aš savęs nepriskiriu, asmeniškai reikalauja stabdyti visus kirtimus saugomos teritorijos. Tai reikštų, kaip Nerijus sakė, stabdyti kirtimus ir tuose saugomų teritorijų gabalėliuose, kurie yra ketvirtos miškų grupės ir dėl kadaise, reiškia, patvirtintų planavimo dokumentų, jie vis dar yra ketvirtos grupės. Tada, rengiant teritorijų planavimo dokumentą, demokratiškų būdų buvo susitarta, kad mes teigiam šitą valstybinį parką su tokiu vidiniu funkciniu zonavimu, kur yra vertės didelės, mes saugom griežčiau, kur yra mažos vertės, saugom silpniau. Tada buvo pasiektas visuomenės susitarimas. Ir aš sakyčiau, šito susitarimo nereikėtų užmiršti ir jo paminti ir savo kolegoms gamtosaugininkams visada stengiuosi tai priminti. Tai buvo demokratiškas susitarimas, kaip saugoti šitą valstybinį parką. Jeigu dabar mes viską tai nubraukiam, ankstesnį demokratišką susitarimą, tai mes turim turėti gatavą atsakymą, kaip finansuosim šito susitarimo nubraukimą. Deja, tie klausimai mūsų valstybėje, kuri labai taupi yra, visi žinom šitą tendenciją, mūsų valstybė labai taupi, lengvai nesirealizuos. Turėkime tai mintį ir turėdamas progą visiems priminčiu. Kiek reikia turėti teritorijų, aš kalbu apie privačių savininkų, reiškia, nuosavybę. Tiek, kiek valstybė turi pinigų, teisinga sumokėti kompensacijas. Tiek ir saugomų teritorijų turi būti privačioj nuosavybėj. Tiek, kiek turi valstybė pinigų, teisingai atlyginti. Nėra pinigų, jokių saugomų teritorijų, daugiau negu yra pinigų, negali būti. Dabar yra atrastas receptas ir jisai, matyt, bus paimtas už pagrindų, kad valstybė neturi pinigų, kompensacijų nebus, bet saugomų teritorijų bus maksimaliai daug. Yra sprendimas? Yra? Aš tik tai norėčiau sureplikuoti, nes vėlgi dabar diskusija atrodo, kad saugomas teritorijos tai yra kažkokia tai prievolė, kad mums to nereikia, tai jokios prasmės iš jos nėra. Tai ekosistemos yra, nu, toks kažkoks tai, nu, neaišku kam dalykas ir neaišku kokiais vaidmenį atlieka. Nu, supraskime vieną dalyką, mes be ekosistemos parumo, stabilumo, be to, kas leidžia ir tos miškų buveinės sveikas išlaikyti ir panašiai, nu, mes neišgyvens, jūsų verslas tiesiog bankrutuos. Nu, čia yra elementaru, tai tos saugomas teritorijos tam ir yra skiriamos, kad galėtų ir verslas vystytis, ir žmogus gyventi, ir tos savo socialinius tokius poreikius. Tai. Ačiū Jums už šiandieną. Aš savo ruoštų visų susirinkusių vardų taip pat noriu Jums padėkoti už tai, kad pakvietėt mus. Manau, kolegos pritars. Ačiū labai. Ir savo ruoštų reaguodamas tai, kad jūs pasakėt, kad šito neužsibaigs vien tik tai šitą vieną diskusiją, kad jų bus daugiau, tai primint tokią seną tiesą, kurią kažkada yra pasakęs man vienas labai didelis autoritetas, Jeremy's Clarksonas, jis yra pasakęs, ginčytis neverta, viską galima išspręsti kumščiais. Tai ačiū dar kartą visiems, manau, kaip nors žodžiais pabandysim.